Ar patiko Kolibrio metodo mokymai? Taip, patiko labai jau taip klaustai, motyvuotai, išdėstytas kursas. Ir tokį supratimą lengvą nuo anglų kalbos davę. Taip. Nu, ko realiai išmokot? O realiai, kad išmokom, gal sakyčiau, taikyt laikus labai. Konkreti lentelė, konkrečiai sutraukta, kaip traukta naudoti laikus ir sakinio formavimo algoritmai labai aiškiai išdėstyti. Kam rekomenduotumėt mokymus? Rekomenduočiau tiem, kurie turi tikslą išmokti kalbą. Kad ir nuo nulio ją pradėti, bet va čia ir nuo nulio pradėti labai gerai yra šis būdas pradėti mokyti. Ačiū.